Tai pirmiausia, treneriai apie varžovus. Atrodo, komanda išlaikė brandolį, tačiau sezono startas nesusiklostė taip, kaip daugelis tikėjosi. Kas lėmė tokį startą? Nežinau, kas lėmė startą. Negaliu aš už juos šnekėti. Man komanda žiūrisi lygiai taip pat. Kažkur kažkas nesiklyjoja, kas vėlgi, kaip ir pats sakėjai, sezono startui kažkiek tai kai kuriom komandom gali atsitikti. Manau, šita komanda yra top 3 Europoje. Ir kaip viskas nusiramins, susidėlios, jinai tenai ir bus, mano manimu. Jeigu šita komanda ateis balandžio mėnesį, kaip ir pernai, į pačius tos lemiamus susitikimus, būdama visa sveika, jie bus pagrindiniai favoritai laimėti Eurolygą. Ar stipriai trūksta išvykusių žaidėjų Fenerbahčei, nes na, ypač kovoja dėl atšokusių kamuolių dabar šlubuoja? Kokių išvykusių? Tai Meli, Guduričius niekada dėl tų kamuolių nekovojo. Nežinau, ar jiems trūksta Meli. Dasidėjo Williamsas, tikrai puikus atletas. Nuo pernai metų vėl sugrįžo Laverne. Sakau, tai yra nuostabi komanda. Mažiausiai iš visų komandų Eurolygoje reikia pergyventi dėl Fenerbahčei. Kaip pasikeitė jų žaidimas Dekalo atvykus? Dekalo dar irgi kažkur tai bando įeiti į tą sistemą, į mentalitetą. Vėlgi, vis tiek, manau, daugumas šioj komandoj priklauso nuo Sluko. Kaip ir galvojam, Slukas, jeigu jį žaidžia aukštumoj, sakysim, tikrai viską turi savo rankose, tai tada Feneris yra sunkiai aplošiama komanda. Kokie būtų pagrindiniai akcentai penktadienį, kad neleisti jums pajusti savo žaidimo ritmo? Nu, iš mūsų pusės tai jau tą pačią dainelę galiu pagėdoti. Yra fiziškumas, nenusileidimas kontaktų. Žinom patys, kokioj situacijoje Feneris. Jam reikia pergalės, mums reikia pergalės. Sakau, mūsų pagrindinė šiai dieną problema yra detalės, yra paruošimas polimo, kūryba. Didžiausia problema yra kontaktas ir jo nedarymas, nenorėjimas jo padaryti. Kalbant apie dvigubą Eurolygos savaitę, kaip tai keičia treniruočių procesą ir kaip jis atrodo bendrai? Aš nesuprantu, kaip atsakyti sąžiningai. Vieną dieną tą turim, nieko nekeičia. Turim vieną treniruotę, turim vieną video. Šiandien nuskrisim, rytoj vėl pamėtymas, lygiai tas pats. Čia nieko nereikia išradinėti. Ar gali turėti įtakos penktadienį tai, kad trečiadienį žaidėt pratęsimą papildomas įtakos? Pažiūrėsim. Turim 12 žaidėjų. Nemanau, kad čia kažkokia tai tragedija žaisti. Du susitikimus per 3 dienas. Kaip Roko Jokubaičio situacija dėl? Jisai dar daug nedaro. Kiek žinau, trauma gyja gana normaliai. Nežinau, už kiek laiko, gal už kokios savaitės. 10 dienų vėl sunku pasakyti dabar. Čia per 2 savaitę, žinote, yra tiek reikalų, kad nelabai į traumuotus tos gali daug kreipdėmėsi. Tuk, tuk! Kas čia? Ir taip aišku,